Sveiki sugrįžę į Klaipėdos Švyturio areną BetSafe. Lietuvos krepšinio lyga Klaipėdos Neptūnas prieš Pasvalio pieno žvaigždes šias reguliariojo sezono rungtynes. O paskutinį kartą pasvaliečiai prieš Neptūną laimėjo dar 2019 metų vasarį. Tai 3 metai, o čia 3 taškai. Duomenų žaidėjas. O, puikiai ir čia akmuo į Berutį. Pasteisino tą taktiką su Utenos komanda, kurie nemažai veteranų. Morgelas Džonsas, kaip prastovinti. Griciūno užtvaro žaidimas 2 prieš 2. Griciūnas iki galo ir labai lengvai. Griciūnas lieka giliai baudos aikštelėje. Leimanis. 3 taškai. Trečiasis jo kamuolys. Leimanis kaip širčiai klysta, nespėja grįžti į gynybą. Liekame jam ir dvie, žaisti vienas prieš vieną, prieš Beručką. Dar vienas blokas. Čia pagauti net kamuolis, Kapicijos, uraganinis, greitasis puolimas, čia yra pieno žvaigždžių. Reikia sprendimu, 4 sekundės atakai. Darevičiu. Bėga į priekį. Kaip bėga, oi, oi. Niekas atėjo padėti. Jo Rumbauskas iki galo, 2+1, fantastiškai simas į taškų. Dar daugiau nei 2 minutės iki antrojo kėlinio galo. Gimantas Janavičius. Gimas Naiperis laikė tolimą atstumą nuo varžovo ir Deividas Gailius. Daug klaidinančių judesių ir tikslus metimas. Saugo savo krepšį. Gailius, kampo 3 taškai. Vėl žais vienas, manau. Nesunku atspėti, ką išdarinėja Kalpeperis. Užsivedęs. Ginti šeimininkams. 7 kartą suklydo Neptūnas Danisevičius. Ir jis, jo gėlą netitveria. O, perdavimas. Ir netrukus ukrainietis sugrįš į aikštę. Vau, koks gražos klaidinamas judesys. 2 taškai. Stiliaus abu žaidėjai. Kapicevas, kiek pakilo, bet truputį pavėluotai prie Gailiaus. Minėjai apie 21 tašką, Gailius. Ir vėl yra 3 iš eilės, Deivido Gailiaus. Leimanis prižiūri jį. Dabar Džonsonas žais vienas. Taip, paliekama ir dvies. Paprastas pulimas. Antaka tampa labai svarbi blokas. Kaip čia bloka žygiai. Iš viršaus, Matas Jogėlas. Labai greitų taškų Neptūnui. Gailius. 3. Taiko. Klaipėdos komanda, bet prognozuoju, kad liks 7. Uostamiesčio krepšininkai. Viskas, nuaidėjo finalinė. Šių rungtynių sirena.